Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną prognozes turėsime Žemės stichijos zodiako ženklams 2019 metų kovo mėnesiui. Tai yra jaučiams, mergelėms ir ožiaragiams. Pradėsime nuo jaučių. Pirmiausia, pažiūrėsime, kas laukia meilės santykių srityje kovo mėnesį tų jaučių, kurie esate poroje. Kažkoks bus kovo mėnesį nemalonus momentas, kai jūsų pora atsidurs duobėje dėl vienokio ar kitokių priežasčių. Paklausime, gal kortos pasakys dėl ko. Tai gali būti vieniems jaučiams, gali sužaisti ir labai skausmingai kovo mėnesį, kažkoks tai išsiskyrimas, atsiskyrimas. Dėl kokių priežasčių čia sunku pasakyti. Atsiskyrimas gali būti ir išvykimas priverstinis. Tarkime, gali jūsų mylimasis išvykti į kitą šalį, tarkim, darbo reikalais arba dirbti. Gali išsiskyrimas apskritai būti skausmingas ir visam laikui. Gali išsiskyrimas būti laikinas. Tai va, kažkodėl kovo mėnuo duoda tokį toną, kad jums bus kažkodėl tai skaudus išsiskyrimas ir tai amplitudė gali būti plati nuo visiško ir skausmingo išsiskyrimo iki priverstinio išsiskyrimo, kuris gali būti ir trumpalaikis dėl tam tikrų nemalonių aplinkybių, kurios susidarys kovo mėnesį. Dar vieną kortą padėkim paaiškinamąją. Ir labiau čia yra mokslo reikalai, darbiniai reikalai, finansiniai reikalai. Tai va, jūs galite, jeigu esate jauna pora, tarkime, ir jūs gyvenime dar laukia, karjerą reikia jums kurti, mokslus kažkokius praeiti, važiuoti į kitą miestą mokytis ar studijuoti. Tai va, čia gali toks va sprendimas ateiti kovo mėnesį, kad vis dėlto teks išsiskirti. Tas va planavimas labai gali būti skausmingas arba gali būti net dėl planuojamo ateityje išsiskyrimo iškilti pakankamai sunkus barnis. Beje, kovo mėnesį tai pasaugokite ir sveikatą, nes atsiskyrimas gali būti ir išvykimas dėl kažkokios tai sveikatos kelionėje. Jeigu kažkur keliausite kovo mėnesį, komandiruotės, darbo reikalais, apskritai vairuosite į automobilį, į darbą vyksite, į mokslus vyksite, labai labai atsargiai vairuokite, todėl kad jūsų santykiams gali pakenkti taip pat sušlubausi sveikata arba kažkoks tai labai nemalonus įvykis. Na va, žodžiu, kovo mėnesį kažkoks tai bus nutikimas, kas gali nemaloniai įtakoti jūsų poros santykius. Tiek jūs, ar jūs neseniai susitikinėjate, ar jūs ilgus metus santuokoje gyvenate, tai va kovo mėnesį bus kažkoks tai taškas, kada jums atrodys, kad vat šita jau diena tikrai yra viena blogesnių, reiškia apskritai ar gyvenime, ar tame kovo mėnesyje. Ar įmanoma šitą problemą išspręsti? Ne visiems dėja turiu nuvilti, kad vieniems bus įmanoma per tą tokį psichologinį sunkumą pernešti, kitiems ne, todėl kad kai kuriems išsiskyrimai arba išvykimai gali būti susiję su tuo, kad partneris galbūt grįš visai į kitus santykius, buvusius santykius, jeigu jis buvo vedęs, tai grįš pa žmoną, jeigu jūs nebuvote tvirtai apsisprendę kurti ateities ir paspausite jį dėl rimtų įsipareigojimų, santykiai gali nutrūkti, dėl pavydo gali nutrūkti, žodžiu, va ir teisminiai dar procesai, tai va ypatingai jaučiai tie, kurie nesugyvenate ir esate dar net ir ant skyrybų slenksčio, kovo mėnesį tas lūžio taškas gali įvykti, gali reiškia vienas iš jūsų išsikraustyti iš tos vietos, kur kartu gyvenate, galite atsiskirti, gali net prasidėti teismo procesai. Taigi, kovo mėnuo dar kartą kaltoju, neišsigąskite, amplitudė yra plati. Nuo tikro rimto ir skausmingo išsiskyrimo iki netaip skausmingo, kurį įmanoma išgyventi
Tačiau ta kažkokia tai duobelė kovo mėnesį jums pasitaikys ir atkreipkite dėmesį, ką jums daryti, kad jie kuo lengviau išgyventi. Nieko negalite padaryti, čia yra karminė korta ir tai yra vis dėlto karminiai dalykai, padaryti jūs nieko negalėsite. Tai tiesiog atsitiks, nes tai taip jau visatos sumodeliuota. Taip atsitiks, nes taip turi atsitikti ir viskas. Jums belieka su tuo susitaikyti ir sugebėti tai išgyventi, šitą nemalonų kažkokį tai momentą. Tai to jaučiams aš ir linkiu jį išgyventi ir kas nusimato santykiuose po kovo mėnesio, bendravimas su kažkokiu tai vyriškiu. Ir dar šiek tiek, žinote, tos va, praeities kortai, tokia pagirių korta, kaip aš taip pasakyčiau grubiai. Jeigu kovo mėnesį, kuo stipresnis incidentas, nemalonumas bus kovo mėnesį, tuo labiau to įvykio įtaka dar jausis ir balandžio mėnesį, dar kitą mėnesį. Reiškia, tos pagirios dar ir balandžio mėnesį jausis, kas buvo įvykę kovo mėnesį. Bet jau aišku, ne tokios stiprios kaip kovo mėnesį. Taigi, jaučiai, laikykitės, laikykitės. Aš tikiuosi, kad jums tas kovo mėnuo, kaip nors tas ar išsiskyrimas, ar toks nemalonus kažkoks momentas, praeis be, reiškia, didesnių nuostolių. To aš jums linkiu. Kas laukia tų jaučių, kurie esate vieniši? Bendravimas internetiniai erdvėjai. Kažkokio etapo linksmas užbaigimas. Labai daug, ypač moteris, bendrausite savam rate, draugių rate, kažkur išeisit, kažkur bus vakarėliai, kažkur bus internetiniai bendravimai, gali būti vykimas į kažkokią tai šventę kovo mėnesį. Jeigu mes kalbėtume šiandieną tik apie vyriškius, tai vyriškiam kovo mėnuo ypatingai jaučiams geras. Sutikti naują savo svajonę, moterį kažkokiam taip pat, ir net ne vieną moterį, moterų tai pasirinkimas. Jaučiams vyrams kovo mėnuo, pažintims naujoms tai labai geras. O moterims jaučiams, tai aš nepasakyčiau, kad čia taip jau konkrečiai rodo naują pažintį, tačiau jums yra galima pažintis per vakarėlius susitikimus ir netgi per jums pažįstamas moteris ar draugės. Taigi ne tik internete, aišku, ir internetinė erdvė, čia va pasaulio korta internetinė erdvė, linksmai bendrauti su žmonėmis, bet jums galima tendencija, sakau, pasilinksminimo vietose susipažinti su naujais žmonėmis. Ar tie santykiai bus ilgalaikiai, čia aišku kitas yra klausimas, bet kad galimybė bendrauti, linksmintis ir susimatyti, taip yra ir net kelionėse, išvykimuose ir dar kartą internetinė erdvė. Tai va, jums galimybių bus, tik jūs naudokitės, neužsidarykite, bendraukite, linksminkitės ir sutiksite naujų žmonių. Toliau tie, kurie dirbate, kaip jums seksis darbas, finansai, karjera. Deja, negaliu labai jau nudžiuginti jaučių kovo mėnesį, todėl kad gal tai bus susijęs su asmeniniais santykiais, todėl kad krenta mėnulis ir tos emocijos vidinės ir išgyvenimai gali persikelti jūsų ir į darbinę atmosferą, ir į darbo sritį. Jeigu tikitės atlyginimo padidinimo, kovo mėnesį jo nebus. Jeigu tikitės paaukštinimo, jo nebus. Jeigu tikitės darbovietėje kažkokio tai aiškumo, tai jo nebus. Bus visiškai neaiškumai kovo mėnesį su darbovietė, su užmokesčiu, su finansais, su bendravimu ir apskritai su jūsų įmonės veikla. Gali būti jums kovo mėnesį daug neaiškumų ir baimių dėl pajamų, dėl išgyvenimo, dėl, na žodžiu, mėnuo neramos. Noriu pažiūrėti tolimesnės tendencijas. Toliau balandžio mėnesį jau gali iškilti jums pasirinkimo klausimas.
Tai va, ypač tie, kurie balansuojate, na, darbę dirbti, nedirbti, gausiu, negausiu, pakels, nepakels atlyginimą. Tai kovo mėnesį šita ramybė dar neteis, dar bus neaiškumai, nepasitenkinimai, išgyvenimai ir nerimas. Ir tik balandžio mėnesį jums jau ateis toks tvirtesnis apsisprendimas daryti kažkokį tai rimtą pasirinkimą. Toliau, kas tie, kurie jaučiai neturite darbo, tai kovo mėnesį ne. Dar perspektyvų, kažkas tai bus užmesta, bet kovo mėnesį dar nepradėsite dirbti ir dar labai rimto konkretaus pasiūlymo nebus. Net jeigu jis ir bus, jis bus kažkodėl jums nesuderinamas su jūsų gyvenimu, netiks, nepatiks, nepritiks, ne tiek pinigų siūlys, ne toj vietoj, ne taip ir taip toliau. Perspektyvų jūs toliau naujų idėjų labai žvalgysitės ir ta tendencija to žvalgymosi kovo mėnesį gali persikelti visiškai naudingai į balandžio mėnesį. Sveikatos klausimai jaučiams. Saugokitės peršalimų, jums kovo mėnuo, kad jau ir pavasaris, bet turėkite omeny, kad persišaldimo problemos gali būti, dar kitiems galbūt reiktų vitaminų. Ir dar vienas momentas jaučiai, saugokitės kovo mėnesį visokiausių aštrių daiktų ir įrankių, su kuriais galėtumėte susižaloti. Nes po to bus didelės išlaidos ir apkarpytas jūsų biudžetas, kas yra susijęs su sveikata. Beje, ir čia yra ne sveikatos ir ne finansų korta darbiniai srity, taip pat ir darbinių traumų saugokitės. Taip kad čia viskas gali būti labai labai susiję. Tai gali, darbas gali įtakoti asmeninius santykius, asmeniniai santykiai gali įtakoti darbinius santykius ir net sveikatą. Ir atvirkščiai, sveikata gali įtakoti darbinius ir asmeninius ir vienas kitą labai glaudžiai čia jaučiams yra susijęs. Taip kad jaučiams kovo mėnesį, aš pažiūrėjau, čia yra karminė dar korta krenta, koks bendras būtų dar papildomas patarimas. Nesivelti į konfliktus ir apgavystės. Jums vis, iš tikrųjų kovo mėnuo kažkodėl tai yra labai įspėjantis. Atsargiai su visokiais biznio klausimais ir žmonėm, kurie siūlo jums neaiškius sandėrius, bet kokius kokie tik gali būti asmeniniai arba darbiniai. Nepasiduokite spaudimui, nes jūs kažkas kovo mėnesį labai norės spausti. Jeigu jūs pats kovo mėnesį mėginsite apgaudinėti ir daryti spaudimą, jūs laimėsite, bet po to jums tai viskas apkars ir jūs po to gailėsitės, galvosite, o ką man viso šito reikėjo. Aš lyg ir laimėjau, tačiau liko kartėlis, abejonės, neaiškumai ir dideli praradimai kartu su laimėjimu. Tam kartui atrodys, kad jūs kažką tai laimėjot barnį kažkokį, kažką, bet ar santykiuose darbiniuose ar asmeniniuose, bet po to jūs būsite labai nepatenkintas žmogus. Taigi kovo mėnuo jaučiams yra pakankamai sudėtingas, todėl aš prašyčiau labai paklausyti kortų patarimų ir visur, visokiuose sandėriuose, asmeniniuose ir darbiniuose elgtis protingai, atsakingai, labai apgalvotai. Taigi linkiu jaučiams kovo mėnesį, kad ir kokių sunkumų ir nesusipratimų patiktų kovo mėnuo, juos išspręsti kuo naudingiau ir jums optimaliau. Pereisime prie kito zodiako ženklo, žemės stichijos mergelė. Kasgi laukia mergelių kovo mėnesį, kurios esate poroje, santykiai, meilė. Ugningas kovo mėnuo, seksualus, ugningas, gali būti kelionės, pasimatymai, susitikimai, kurie jums gali atrodyti, kai kurioms mergelėms, va čia tiesiogiai mergelės korta,
Jums gali netgi atrodyti, ypač tie, kurie naujai susipažinote arba neseniai susipažinote, gali atrodyti, kad jūsų partneris per daug ugningas, per daug seksualus, per daug iš pasimatymų nori intimumo ir jums gali pritrūkti kai kurių tai dalykų, ką jūs norėtumėte, nes partnerio seksualumas diktuos na, santykių kelią, kaip čia pasakyti. Ir jūs galite pajausti kažkokį tai nepasitenkinimą ir po to jūs galite pati pradėti daryti spaudimą partneriui ir sakyti, kas jums nepatinka, mėginti išsilaisvinti iš tų kažkokių tai nematomų gniaužtų ir pančių, kuriais apipainiojo jūsų partneris. Toliau, jeigu jūs planuojate kažkokį bendrai projektą, kelionę labai entuziastingai, tai kovo mėnesį gali jisai nepavykti arba pavykti ne taip, kaip jūs suplanavote. Tai va, nelygu kokius jūs planus su partneriu, su tuoktiniu turite. Kaip jums elgtis? Na, arba perplanuoti dar kartą, arba dar kartą patikrinti kažkokią tai informaciją internetinėje erdvėje ir dar kartą peržiūrėti tas perspektyvas, nes jūs galite sužinoti kovo mėnesį dar kažkokios tai informacijos, kurios arba nežinote, arba kuri bus jums na, nepalanki, nepatiks ir kuri gali nuvilti. Jeigu jūsų partneris yra išvykęs kažkur tai kitur, tai jūs bendrausite internetinėje erdvėje ir jums bus neįmanoma fiziškai susitikti. Jums labai trūks tada priešingai, tada fizinio artumo jums kaip tik labai trūks, jeigu tas partneris yra išvykęs. Dar kitiems gali būti ir taip, kad liūdesys ateis todėl, kad kovo mėnesį partneris suplanuos kažkokią tai kelionę, išvykimą, atsiskyrimą ir nutolimą. Nes žvaigždės korta duoda mums nutolimą, o čia išvykimas dar, o čia jau liūdesys. Tai va, kai kurioms mergelėms gali va ir šitaip būti. Toliau, bendrai paėmus kortos yra tokios permainingos, tačiau čia jos nerodo santykiuose kardinalių tokių globalinių pasikeitimų, kurie būtų karminiai ir nuo jūsų nepriklausytų. Kovo mėnesį jūs pačios mergelės galėsite modeliuoti savo santykius ir situaciją ir labiau nuo jūsų netgi priklausys, nuo jūsų pozicijos priklausys, kaip viską padaryti. Todėl, kad šita korta rodo, kad mergelėms kovo mėnesį teks naudoti moteriškas galias, kad išspręsti kokios bebūtų santykių problemas. Ir mergelėm tai pavyks, nes jos savo moteriškų žavesių mokės šitą vyrą savo partnerį užglostyti, nuraminti, jam paaiškinti gražiai, švelniai. Taip, kad tas vyriškis pradės elgtis net nenorėdamas taip, kaip jūs jo prašysite. Bet prašyti, sakyti ir daryti spaudimą, tai reikia labai švelniai, moteriškai, taktiškai. Na ir tada vyras negalės atsispirti jūsų kažkokiems tai prašymams, užgaidoms, jeigu jūs labai va taip švelniai, trapiai, moteriškai su vyriškiu elgsitės kovo mėnesį. Tada problemos visos išsispręs ir kas jie ten jums viduj atrodo, na, toks nepasitenkinimas, tas viskas praeis. Tik jūs jokių būdų nespręskite kažkokių tai susidariusių nepalankių situacijų atvirų konfliktų. Tai naudos jums neduos. Kas laukia mergelių, kurios yra vienišos? Labai puikus mėnuo, nauji šansai, nauji pasimatymai, nauji romantiški susitikimai, meilės laiškeliai, žinutės, užuominos, flirtas. Naudokitės progą mergelės kovo mėnesį, sekite savo tuos, kaip sakyti, naujus žmonės, ką jie daro, ką jie rašo.
Taip pat rinkite apie juos informaciją, stebėkite aplinką, jūs turėsite kovo mėnesį daug naujų šansų, tik svarbiausia jų nepraleisti. Nepraleisti. Mergelės darbas, finansai, kurios turite darbą. Mergelės, ypač tos, kurios dirbate moteriškame kolektyve. Kovo mėnesį kils nesusipratimai arba konfliktai jūsų moteriškame kolektyve. Susiejime gali kolektyvas susiskaldyti, galite atsiskirti. Žiūrėkite, neįsivelkite į bereikalingas apkalbas, nešnekėkite ant kolegių, bendradarbių kažko tokio netinkamo. Kolegis atsigirs ir bus tada labai nemalonus momentas, incidentas kolektyve. Toliau, dėl ko tai gali būti? Na, netgi mirties korta krenta. Taigi įspėjimas yra rimtas. Elkitės atsargiai, neįsivelkite į intrigas, sakau, apkalbas, bet to stebėkite taip pat aplinką, jeigu turite kažkokių tai kolegų, kolegių darbe, kurios yra jums, na, kaip sakyti, nepalankios, kur jaučiate, kad neprielankios jums, jos gali tinkamai progai pasitaikius smogti jums į nugarą ir kažkodėl tai pakenkti. Ar tai gali būti konkurencija? Tai gali būti toks moteriškas ego, labai krenta daug moterų ir moteriškų konfliktų. Taigi, jeigu konfliktas ir kils, jis bus susijęs su moterimi. Taigi, atkreipkite į tai dėmesį. Tie, kurie mergelės neturite darbo. Jeigu jūs kartais esate namuose, prižiūrite namus ir na, esate motinystės atostogose, tai kovo mėnesį gal dar kažkiek ir būsite jose. Šiaip kortos yra neblogios, tačiau jos nerodo didelio judėjimo į priekį. Jos rodo kažkokį tai stabilumą ir užuomina mergelėms ir į tai, kad jūs dar galite pagalvoti tokią idėją, kažkokį tai naminį verslą. Kad jūs galėtumėte kažkokį tai verslą vykdyti iš namų. Ir tas verslas vėlgi gali būti susijęs su moteryste arba motinyste. Tai va, jeigu kažkokių tokių idėjų turite, tai nebijokite jas kovo mėnesį realizuoti. Kitas dalykas, pagal tokias geras kortas aš galiu pasakyti, kad kovo mėnesį mergelės gali vis dėlto gauti pasiūlymą. Ir netgi pradėti dirbti ir pakankamai sėkmingai ir stabiliai. Ir tas pasiūlymas vėlgi gali būti susijęs su moterimi darbdavė arba su darbu, kuris bus pakankamai moteriškas arba klientės, ten pirkėjai kažkas, tai užsakovai labiau bus moteris arba prekės, kažkokias pasiūlymai, gaminiai, žiūrint kokią jūs sritį gautumėte tą pasiūlymą, būtų labiau moteriški arba susijęs su namais. Labai vat namų korta. Interjeras, namai, ten baldai, aksesuarai, paveikslai, sienos, dažai, bet kas. Tai va, tai vis dėlto mergelėms kovo mėnesį nedirbančioms šansas gauti darbą yra. Su tuo įsveikinu. Ir sveikata. Korta tokia, žinote, iliuzinė ir labai susijusi su regėjimu. Mergelės, atkreipkite dėmesį į savo akis, jei pradėtumėte silpniau matyti, pasitikrinkite akis. Jeigu labai daug žiūrite, na, dirbate su kompiuteriu, varginate akis, mažiau galbūt žiūrėkite televizijos ir panašiai. Taip kad... Beje, ir tie tokie jūsų susirgimai gali būti tokie savotiškai apgaulingi. Jums gali atrodyti, kad jūs na, blogai jaučiatės, mėginsite tikrinti sveikatą ir iš tikrųjų tyrimai gali būti visai neblogi.
Jeigu tos mergelės, kurios iš tikrųjų sergate, tai kovo mėnesį gali būti sunku nustatyti lygos priežastį, jeigu darysite tyrimus. Todėl, kad pasirinkimų begalės ir jūs net nesuprasite, kas jums yra. Taigi kovo mėnesį netgi gali būti, gydytojas, gali būti, kad ta diagnozė gali rimta kovo mėnesį nebūti nustatyta arba dar kovo mėnesį nebūti pritaikyta vaisto arba rimto gydymo, kuris galėtų jums padėti. Tai va tokia šiek tiek iliuzinė korta, kad kovo mėnesį viskas gali būti netikra, netikra diagnozė, ne tie vaistai, neparinkta liga, ne tas daktaras. Va toks netikia vis pasirinkimai, suprantate, kovo mėnesį gali būti kas susijęs su sveikata. Arba jums tokia bus būsena sveikatos, visiškai neaiški ir neaišku, iš kur tokia išlindusi ir kodėl jinai bloga, net pati nesuprasite. Pereisime prie kito žemės stichijos zodiako ženklo, tai yra ožiaragiai. Taigi, ožiaragiai tie, kas esate poroje, žiūrėsime bendras tendencijas. Taigi jūsų porai seksis kovo mėnesį. Na, greičiausiai, jeigu jūs esate moteris ožiaragis, tai jūs vadovausite paradui ir jūsų rankose bus kažkokie tai sprendimai. O sprendimai gali būti susiję su susitikimais, pasimatymais, vakarėliais, šventėmis, švenčių organizavimu ir jūs norėsite žūtbūt laikyti savo pozicijos. Jūs kartais galite kovo mėnesį dėl kažkokių tai draugų rato, dėl, na va, tokie, suprantate, ne taip, kad kaip pykčiai, bet konfrontacija gali atsirasti ir noras saugoti savo ribas, savo įsitikinimus ir savo nuomonę su partneriu gali atsirasti kovo mėnesio ožiaragiams. Kiekvienas norės laikyti savo ir viskas, norės mažumėlę manipuliuoti poros santykiais, kad būtų vat taip, kaip jis nori, tiek jūs, tiek jūsų partneris gali taip elgtis. Ir tai gali atsitikti per tai, vat, kur mes eisim šiandien, pas tuos ar pas tuos draugus, ką mes pasikviesim, tuos ar tuos, arba vienas sakys, noriu eiti, kitas ne, vienas norės, noriu šventės, kitas ne, vienas su tais bendraukime, kitas sakysite ne. Tai vat, tokie mažumėlė gali būti nesutarimai dėl įtakos, dėl, kaip sakyti, jūsų, susiję tai gali būti su jūsų gimene, atvirų draugų ratų, vat su kuo jūs bendraujate betarpiškai, su kitais žmonėmis ir ryšiais su jais. Jūs galite pradėti vienas kitą ten spausti, vienas kitam kažkokius priekaištus reikšti, kas bus susiję netiesiogiai su jūsų judvėjų santykiais, bet su ryšiais dar kitų žmonių, kurie įtakos jūsų santykiai. Beje, stebėkite savo vyriškį moteris ožiaragės, todėl kad jūsų vyriškiui gali būti kovo mėnesį parodytas dėmesys kažkokios tai kitos damos, kas jums gali sukelti nemalonumą, pavydą, pykčio priepuolį, galvos skausmą. Lygiai taip pat, jeigu jums kovo mėnesį kažkoks tai gerbėjas parašys kokią nors žinutę, būtų geriau, kad jūsų partneris šitos žinutės nepamatytų, nes tai išauks mažų mažiausiai nesusipratimus, nerimą ir konfliktus. Tai va, vis dėlto kovo mėnesį būkit abu tolerantiškesni vienas kitam ir atsargiai su visuomenė ir bendruomenė, su kuria jūs bendraujate. Nes netgi jūsų gera draugė gali pradėti rodyti jūsų vyrui ar mylimajam dėmesį tokį, kuris jums nelabai patiks.
Taigi apsižiūrėkite savo aplinką, galbūt vien todėl jūs ir nenorėsite kažkokių tai draugų kviestis arba su jais susitikti, nes jūs pajusite iš kažkokios tai moters grėsmę, kad jinai simpatizuoja jūsų išrinktajam, mylimajam ar netgi sutuoktiniui. Kaip jums elgtis? Jums elgtis nereikia kovo mėnesį niekaip, jums reikia ramiai žiūrėti į situaciją, stebėti situaciją, strateguoti ir logiškai galvoti, kas iš to bus ir ką aš daryčiau, jeigu situacija pasisuktų labai nemalonia linkme. Karštakošiškai pulti, kažką sakyti ir aštrinti situaciją nereikia. Ar jinai užges savaime? Nebūtinai ir ne visiems. Gali šita situacija neužgesti, todėl kad kortos ir sako, stebėkite žinutes, susirašinėjimus, savo partnerio, reiškia, susirašinėjimus internetinėse erdvėse, su kuo jis susirašinėja, nes gali kartais tai vėliau išsivystyti, vėl bendravimą, persikelti tas kažkoks flirtas kažkokiam vakarėlį, gali persikelti į bendravimą slaptą toliau. Kuo visa tai baigsis? Visą tai greičiausiai baigsis, kad tenai niekas nesigaus. Bus tik tais pirminiai impulsai ir pamąstymai ir tuom viskas ir užges. Todėl kortos matyt ir nepataria neužaštinti santykių, kol dar nėra labai aiškios priežasties dėl ko. Tai va toks būtų ožiaragiams patarimas kovo mėnesį, tie kurie yra poroje. Kas esate vieniši? Deja, kovo mėnuo jums nepranašauja naujos meilės. Jums pranašauja sunkias internetinės pažintis ir bendravimus, kurios bus jums nemielos, netokios, netikusios, nepatikusios. Pasiūlymai bus netokie, netikė, nepatikė arba vyriškiai pasitaikys tokie, kurie linkia bendrauti su daug moterų, kurie netgi gali būti vedę, galbūt net bendrausite su tais, kurie jau kažką yra jums parašę, kas jums ir nepatiko. Ir apskritai visas tas bendravimas kovo mėnesį su per atstumą. Jūs apsunkins kažkodėl, nes gali būti taip, kad jūs įdėsite daug darbo, vilčių ir pastangų į kažkokį tai susirašinėjimą, tačiau jūs nusivilsite tuo rezultatu. Pažiūrėkime tendencijas į balandžio mėnesį. Balandžio mėnesį jūs tapsite po šito susirašinėjimo kažkokio ir nusivylimo. Balandžio mėnesį jūs tapsite daug daug išmintingesni ožiaragiai. Jūs įgausite kažkokią tai pamoką ir naują brandos lygį. Taigi tas kažkoks tai susirašinėjimas, bendravimas, kuris jūs apsunkins ir įskaudins kovo mėnesį, tačiau neduos rezultatų, jums duos labai daug naudos ir supratimo, tokių kaip gyvenimiškų pamokų. Tai vat su tuo ir galėčiau pasveikinti ožiaragius. Kad ir vieniši, kad ir neužsimegs nieko ilgą laiką, tačiau jums ateis naujas supratimas, ar tas supratimas duos naudos, labai daug duos naudos, labai daug duos naudos. Ir naudos duos tokios, kad jūs suprasite savo vertę ir desperatiškai nebepulsite ieškoti santykių vien dėl santykių. Jūs pradėsite ieškoti santykių daug aukštesnio lygio, nebeskubėsite, nebe taip išgyvensite. Tai va, tai vis dėl to kovo mėnuo, kad ir koks bus bendravime sunkus ir kaip jis be pasibaigtų, jis duos jums į ateitį labai daug naudos.
Ožiaragiai, kurie turite darbą, kaip jums seksis darbe, finansai. Labai gali kovo mėnesį įvykti labai greitai ir netikėtų įvykių, kurie pareikalaus kažkokių nenumatytų išlaidų. Išlaidos gali būti su transportu, automobiliais ar apskritai išlaidos sezoninės. Kur nori, nenori, ateina kažkoks vat, pavasaris, sezonas, kažkokia tai riba, laikas nuo laiko reikės kažkur tai išleisti pinigus. Beje, šitą kortą dažnai rodo automobilį, na gal pavyzdžiui, jau baigsis automobilio draudimas ar techninė apžiūra ir va čia reikės, norit, nenorit, vat, laikas nuo laiko, kur reikia investuoti, tai reikia. Ir kažkokia tai vat, išlaidos bus susijusios su sezoniškumu arba tiesiog su nenumatytais labai staigiais įvykiais. Įvykiai gali būti susiję su kažko tai praradimu, netgi ir su sveikata, ir su įstaigos vadovu, ir su kažkokia tai pabaiga. Taigi, kovo mėnuo ožiaragiams gali būti sunkokas, todėl kad kovo mėnesį darbe taip pat karjeroje ar finansijose bus kažkokia tai pabaiga ar transformacija, taip kaip buvo iki šiol nebus, bus kažkokie tai pakeitimai ir staigus pakeitimai, kurie jums iš pradžių labai nepatiks ir teks prisitaikyti prie kažkokių tai naujų taisyklių. O tos taisyklės gali būti visur įvairios, tiek darbo grafikai, tiek jūsų ten na, visokiausi darbo stiliai ir metodai gali keistis, prie ko jūs esate nepripratę ir labai reikės staiga persiorientuoti, kažką pakeisti. Taigi kažkas bus numarinta, nes krenta mirties korta, bus kažkas pakeista. O gal netgi vadovas jūsų gali pasikeisti, nes šalia vadovų mirties korta krenta, tai gali transformacija susijusi būti su jūsų vadovybė. Tai va, labai daug tokių vat, niuansų, kur gali būti kažkokių tai negrįžtamų pasikeitimų, kas yra susijęs su jūsų darbu, karjera arba finansais kovo mėnesį. Toliau, kaip seksis tiems, kurie darbo neturite? Jeigu neturite, tai jūs kovo mėnesį pasiūlymą gausite. Ar tai pats paskambinsit, ar pati, ar jums paskambins. Ir darbo pasiūlymą jūs ožiaragiai galite gauti kovo mėnesį ir negana to, toks, koks jums visiškai bus prie širdies ir gali tenkinti net ir užmokestis, ir sąlygos, ir valdžia bus tinkama, ir atsinaujinsite, ir pasijusite gerai, ir viskas jums seksis. Ir sveikatos klausimas ožiaragiams. Koksgi fonas kovo mėnesį? Kažkur vykimas, išvykimas. Jei esate pavargę, tai vykite pailsėti. Planuokite kelionę, planuokite kažkur poilsį, į kažkokį kurortą, ar į Lietuvos, ar į užsienio. Taigi tai susijęs su kažkokiu išvykimu ir kažkodėl ta laimės pojūtis gali kovo mėnesį būti toks ne visiškas, ne pilnavertis, ne 100%. Todėl ir sako, gal keiskite aplinką, kad sureguliuotumėt savo psichologinę būseną. Jums nukritusi gali būti ir visa energetika, ir seksualinis tas, seksualinė energetika gali būti nukritusi kovo mėnesį. Todėl jums sako, reikia vykti ir išvykti. Šiaip tai abi išvykimo kortos rodo judėjimą, užsidegimą, ugningą kažkokį tai veiksmę. Ir tai susiję yra ir su namais, ir su pinigais, finansais, jaunesnė, vyresnė karta. O gal apskritai, jums čia dar rodo, kad reikia vykti aplankyti tas vietas, kurios jums yra gimtosios, gal seniai nematėte tėvų, gal seniai nematėte savo šalies, gal seniai nematėte kažkokio tai vietų, į kurias jums traukia ir tai jums subalansuotų jūsų psichologinę būseną. Na, o tie, kurie, tarkime, ožiaragiai sergate, turite problemų su sveikata, tai aš manau, kad viskas kovo mėnesį išliks be ypatingų pakitimų.
Tai va tiek galėčiau pasakyti apie ožiaragius kovo mėnesį ir apskritai apie visus žemės stichijos zodiako ženklus. Ir aš jūs visus apkabinu, linkiu jums sėkmės, teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Ir su jumis buvo kanalas Tarot.